Padaręs priekinės paneles atsitiko vienas nemalonus dalykas. Visas srautas, kuris seniau koždavo tiesiai per vamzdžius, dabar keliauja panelių viršum ir visa jėga smogia į šalmą. Tas yra labai nesmagu važiuojant didesniais greičiais, todėl darysim priekinį stiklą. Dabar neaišku, kokios formos stiklas tas turėtų būti. Aukštas, žemas, didesnių kampų, mažesnių kampų. Todėl nutariau padaryti prieš gaminant stiklą tam tikrą testą. Įsivaizduoju padaryti tokį bandymą. Prigręžioti į šitą skardą skylių, kitoj pusėje tas skylės uždengti skardos gabalėliais ir juos priklijuoti viršuje su duct-teipu, tam, kad jos galėtų va šitai plankstytis. Kuo didesnis srautas košia per blėką, tuo aukščiau šitas flapikas turėtų atsikelti. Tada šitą skardą įtvirtinus maždaug galvos aukštyje ir skylėms einant nuo galvos viršaus iki kūno vidurio, bus pravažiuojant galima pasižiūrėti, kaip šitų lopetėlių vartymo kampai keičiasi. Jos visos vienodai atsidarnėja ir skirtingai atsidarnėja ir tada bus galima padarius stiklo maketą pabandyti pasižiūrėti faktiškai, kaip tai veikia. Bus galima pakeisti dydį, pakeisti kampą. Tikslas yra, kad srautas nuo stiklo persiverstų per šalmo viršų ir tokiu būdu minimizuoti oro slėgį važiuojant didesniu greičiu. Žiūrėk, Gildai. Žiūrėk, tamsa. Tu žiūrėk, ką jau filmuoji? Ką? Ne, žiūrėk. Pirmoji dalis padaryta. Yra tokie mažiukai flopikėliai, kurie teoriškai nuo oro srauto turėtų atsilenkinėti. Pabandysim, ar iš tikrųjų taip yra. A ne? Kaip čia dabar padarius, ką? Bus taip. Dabar reikia čia pritvirtinti. Kažkaip. И промочь. Atvažiavom į lygų tiesų gerą plentą. Pasižiūrėsim, ar užteks 90 km/h greičio, kad juos visus atverst, jeigu nevažiuosim į magistralę. Bet tikėkime geriausio. Pirmas bandymas nepavyko. Peržiūrėjom filmuotą medžiagą, ką pavyko įrašyti. Tai du negeri dalykai, ką reikia pataisyti. Pirmas dalykas, tai nepakankamai tvirta konstrukcija, jinai juda į visas pusės, plevesuoja, važiuojant teko laikyti ranką. Negerai. Kitas dalykas, kai kamera pritvirtinta iš viršaus, jinai rodo negerų kampų peteliškės. Kamerą sekantį kartą pritvirtinsim maždaug čia, tam, kad matytume, kaip kyla šitie daiktai iš šono, kad galėtume realiai palyginti, kaip visas šitas dalykas veikia. Dar ką padarysiu, šiek tiek išdidinsiu skylutes, nes panašu, kad dabar reikia pasiekti apie 100 km/h greitį tam, kad tos lopetėlės pradėtų jau taip aukščiau kilt. Tai kai užsidės stiklas, tikėtina, kad jos visiškai nekils. Tuo tikslu aš jas šiek tiek išdidinsiu ir bandymą pakartosim iš naujo, sutvirtinę konstrukciją ir pritvirtinę kamerą kitoje vietoje. Viskas, gelsi dabar? Sveikata.
Kamerą pristvirtinam geru kampu, skylės išsididinam, važiuojam bandyti, gal nesugrius šį kartą. Tai va, sutvarkė mūsų mafą, oro srauto matuoklį. Dabar dėsim stiklą ir žiūrėsim, ką tas mafas rodys vėl. Dabar iš tos skardelės pasidarysim stiklo formą, pritvirtinsim prie mašinos ir pasižiūrėsim, veikia, neveikia, didesnės reikia, mažesnės arba kitokios formos, kaip keičiasi tas srautas, pravažiuosim ir patikrinsim. Nepaėjo. Na, šitas geriau. Štai, 3 blėkos padarytos stiklui, viena mažiausia, kuri yra maždaug 15 cm aukščio. Taip, vidutinė yra 18 cm aukščio ir didžiausia yra 20 cm aukščio. Dėsim ją vienas paskui kito prie mašinos, suksim, statysim mafą, žiūrėsim, kaip jis tas blėkutės varto, sadinsim keleivį, žiūrėsim, kaip jaučiasi pats srautas, kas nors pasikeitė, nepasikeitė ir žiūrėsim. Dedam važiuojam. Tai va, buvom sugalvoję padaryti testą priekinio stiklo ir kad nevažiuoti vien tik tai su mafu, nutarėm pabandyti realaus gyvenimo scenarijų. Pasiėmiau dukterėčią su ilgais plaukais, va, ir pasisodinom važiuoti. Tai iš pradžių norėjom pabandyti su abiejais stikais, mažesniu, didesniu ir didžiausiu, bet nutarėm nekankinti, pabandėm tik tai su mažiuku ir su pačiu didžiausiu. Skirtumo jokio, pagal vaizdą atrodo 10 kartų blogiau negu kad be jokio stiklo važiuot. Tai nežinau, kaip čia bus, dėsim atgal mafą ir žiūrėsim, kaip ten tas oro srautas atrodo. Dėl to, kad plaukai tai buvo vadai va. Realiai pravažiavus su 3 skirtingais stikliukų dydžiais buvo pastebėtas toks dalykas, kad mažiausias 15 cm aukščio stikliukas srautą užkelia tik čiut virš akių, o didžiausias nelabai smarkiai virš galvos. Tuo tarpu tarp vidurinio ir didžiausio stikliuko skirtumo važiuojant, natūraliai bandant pajust, kuo tas srautas skiriasi, nebuvo. Todėl ir pasirinkom daryti maždaug vidutinio dydžio stikliuką, apie 17 cm aukščio. Taigi, koks rezultatas? Uždėjus šitos stikliukus, 90 km/h greičiu važiuoti su akinukais, jokios problemos nebeliko. Važiuoji sau ramiai, srautas tik tai kedena plaukus, kurių nėra, ir šiek tiek švilpia ausyse. Sumontavus stikliukus pasikeitė visiškai važiavimo komfortas. 90 km/h važiuojant su tais stikliukais nebeliko jokios problemos važiuoti su akiniais. Net ir autostradą važiuojant 130 km/h greičiu problemos nebeliko jokios. Srautas šiek tiek jaučiasi, šiek tiek girdisi. Jeigu šoninio vėjo nėra, viskas yra pakankamai tvarkoj. Papildomas dalykas, kas atsitiko, tai yra žvyras iš po sunkvežimių ratų. Seniau prasilenkiant su sunkvežimiu, iš po sunkvežimio rato kildavo žvyrelio srautas ir jisai lėkdavo tiesiai į veidą. Su šalmu važiuojant nebūdavo jokios bėdos, bet važiuojant su akiniais jau būdavo labai nesmagu. Tuo tarpu šitie stikliukai nors visiškai iš tos problemos ir nepanaikino, bet to žvyro kiekį sumažino tikrai labai smarkiai. Dabar iš ko tie stikliukai yra pagaminti? Norint pasižiūrėti, ar tikrai viskas yra tvarkoj, prieš darant tikrus stiklinius daiktus, pagaminau juos iš polikarbonato. Tai yra 4 mm storumo polikarbonatas, kuris apačioje yra sudvigubintas, tam, kad visa juosta remtųsi į stiklo apačią ir iš tvirtinimo varžtelių nelaužtų. Jie yra įklijuoti į aliuminio profilį, pritvirtinti 2 varžteliais ir panašu, kad puikiai atlieka savo darbą. Taip kad šiam epizodui turbūt viskas. Besarink, kad čia.
Palaukus, kurių nėra. Yra biški. Pažastysia daugiau. Pusės centimetro. Polikarbonadas.